Man labas rytas, bičiuliai, nes randuosi ryte, tokioje nuostabioje vietoje, su didelė nostalgija. Nes paauglystėje, kai man buvo 14-16 metų, praleidau čia kelias vasaras, 2 metus. Kauniečiai jau tikriausiai supratot. Už nugaros yra Lampėdžių ežeras. Ir esame Kauno irkluotojų bazėje. Tai va, šiandien turim kiek kitokią sportuojame su laida, nes šiandieną sportuosime su dviem irkluotojais. Irkluotojais, kurie dalyvauja ir olimpinėse varžybose, taigi sportuosime ir pabendrausime su tikrai sportininkais. Tai va, pasigrožim dar kartelį gražių ryto vaizdų ir keliaujam į visiškai naują irklavimo Kauno bazę. Bičiuliai, kaip supratote, esame Kaune ir naujoj irklavimo bazėje. Šalia manęs stovi du nekrepšininkai, bet aukštesni už mane. Irkluotojai, Dovydas, Aurimas, sveikučiai. Tai va, kaip matot, ryžausi išbandyti visiškai naują sporto discipliną, ne sau, o jums, nes aš, kaip ir minėjau, lauke esu šiek tiek irklavęs. Ir šį kartą turim progą pasportuoti, kaip sakiau, su olimpiniais sportininkais, olimpiniais irkluotojais. Daugkartiniais Europos pasaulio čempionais, sudalyvavę jau berods dviejose olimpiadose, teisingai. Tai vat, pirmiausia pasidarysime jų, būtent jų jėgos treniruotę, tai yra sporto salėje. Taip pat truputį pamatysite vaizdų iš koncepto, tai yra irklavimo staklės. Ir būtinai pabaigoje užbaigsime pasikalbėjimu, kad jūs dar geriau pažintumėte šį sportą ir būtent šios žmogeliukus. Taigi, einu apšilti ir pažiūrėsim, kas bus toliau. Kadangi tavo nugara remontuota prieš keletą dienų, o mum ateinantį ketvirtadienį bus kontrolinės varžybos. Jo, dėl to pasimis... Kas yra kontrolinės varžybos? Tai tarpiniai fizinio pasirengimo testai. Būtent fizinio pasirengimo, ne? Jo, tai mes turim standartą 2 km ir 6 km, o ne kilometrą. Tai mes jau turim kiekvieną mėnesį ir tiesiog stebim savo progresą. Taip. Tai va, kaip minėjau, kadangi tu po remonto mums atkartėjo kontrolinės, dėl to mums abiem labai pasisekė, štanga bus tik tokia minimali. 180. Gerai, einam, apšilsim. Jo, apšilsim, pažiūrėsim. Darom paprastą tiesiog tokią lengvą dinaminę mankštą, kadangi jau esam po ergometro treniruotės, raumenys išilę, tai kažko labai daug nereikia. Mobilumas, tempimas lengvas toksai dinaminis ir galėsim pradėti. Kažką aktyvuosim, šiek tiek sėpinis ir kad nebūtų išvengti traumų. Žiūrėkite, matot, netgi šitie olimpiniai sportininkai sako, svarbiausia prasimankštinti, apšilti, aktyvuoti sėdmenis. Taigi neužmirškite gero apšilimo. Tai tokie, kad būtų malonu. Nieko per daug nelaužom savo. Daug kas galvoja, kad irklavimas dirbama viršumi. Jo. Bet akademinis irklavimas visai kitaip. Čia labai daug dirba kojoms. Ir dominuoja kaip tikriausiai, ne? Visiškai. Jo. Vėl, tos pačios kojas pridėm ir keliam šoną iš... Leidžiam. Vis aštuonis kartus galim. Kaip atrodys mūsų pati treniruotė? Pati treniruotė bus 4-5 pratimai baziniai.
Kas yra 5-4, pasai pratimų žiūrovų? Nu, pritupimai, stumimas nuo krūtinės, mirties trauką padarysim. Ir pritraukimą po vieną ranką, hunteriu. Šiai mes darom traukimą prie lentos. Atsigulė, bet čia nėra. Šiaip norėčiau žiūrėti, nes nauja bazė. Atsimu lentą. Ir čia pagrindinio pratimo nepadarė mūsų pritraukimo. Tai darysim su hunteriu po vieną ranką. Atsigulė. Ir šiaip dar būna įtraukiam kažkokius taip teso pratimus porą padaryti. Kad... O pati treniruoti, jūsų nei kaip jėgistų atrodo, ar kaip pakartojimai priimų, kaip jis... Keturios serijos per 8 skausimą daro. Keturias serijas po 8 darbinėje. Šiaip dar labai priklauso nuo sezono metų. Jeigu pradedam sezoną rudenis, kada rudopas pasirengimas, tai darom po 15 judesių ir 4 serijas. Ir vėliau artėjant link varžybų, mažinam judesius, didinam svorį ir toks gaunasi... Sprokstama jėga daugiau, ne? Jo, tokia sprokstama jėga. Tai dabar turėsime po kiek? Dabar po 8 2 serijos, kadangi darytumėm 4, nes šiaip visą laiką darom 4 serijas, bet dabar šiuo periodu šitam cikle, bet kadangi apie varžybą. Apšilimas nesiskaičios, visie pirmas turėjimas apšilimą. Taip. Supratau, gerai, pabandom. A, beje, pirmą kartą nereiks man keltis atskirai štangos aukščiau laikyklių, nes dažniausiai visi būna mažesni. Dabar gal net man reikės pasistiems. Tai va, šitie vyrukai baisiai pergyveno, kad, sako, būsim per silpni, čia, žinai, su kočioku pasportuot. Žiūrėk, pups su 140, sakė, su 150 tupė. Tai kūdį berniukai. Tikrai tai nėra mažas svoris, tai aišku, ne jėgistai, bet kaip aukštiems, tai manau visai neblogai. Nes... Aš tai jau bijočiau, eit kokią dužą. Aš esu prieš tris metus pirmą kartą jutau, kad kojas stipresnis už patį korpusą. Tai toksai jau tada pradėjau biškį vėl nuo mažesnių svorių ir be diržo dirbti, nes kojas kaip ir atrodo galiu kelti, bet nebe laiko tiesiog korpusas. Kitas labai svarbus pratimas yra rankų traukimas, tai mentis ir bicepsas, nes tai irgi viena... Su laimsiu, ne? Plačiau, vis tiek, mes jo, pečių plotyje, tai kadangi čia būra per siaurai. Šiaip mes kadangi darome traukimą prie lentos, visur turime atsigulom ant lentos ir traukiam štangą prie lentos. Žinai, turime tą pratimą, ne? Tai va, bet kadangi čia neturim lentos, darysime... Beje, minėjom prieš tai, kad darysim hantelio traukimą, bet pasižiūrėjom, kad didžiausias hantelis 35 kg, tai nusprendėm, kad nu, tiesiog bus truputį per mažai. Va, nusprendėm pereitą treniruoklį. Čia nieko lyginti traukimas prie lentos. Visai kitas darbas. Iš kart matosi kitą specifiką. Rakitinis pratimas. Mūsų visai kitokia specifika yra sporto. Mes po kiekvieno traukimo, pavadinkime, ne, mes valtį lygiai tą patį judesį atliekam, bet mes turim atsipalaiduoti. Mes nesiorientuojam į raumens augimą, ar ne? Mes orientuojamės į momentinę tokią jėgą ir tiesiog atleidimas. Jėga, atleidimas. Greitis, jėga, atleidimas. Dėl to toks ieškom to poilsio tiesiog po kiekvieno judesio. Ir šiaip, visų pirma, vertinkit žiūrovai, kad didžioji dalis ir klotojų, kaip ir šie vyrukai, yra virš 1,90 m. Tai jiems treniruokliai yra nelabai pritaikyti. Sunku juos kažkaip pakeisti, nes kuo didesnis amplitudės, to iš karto kumpai skiriasi, tai dėl to didžioji dalis treniruočių ir vyksta su laisvės svoriais. Yra planai, mes tos jėgos treniruočių turim ten 2-3 per savaitę, kai bendrai treniruočių turim po 14. Po 2 dieną varos? Ja. Po 14-16 treniruočių. Pas jūs daugiau ištvermės treniruočių, ne? Taip, tai mes pagrindė dirbam energometrų, bėgam, jeigu žemą slidinėjom, ten plaukimas, dviračių. Jo, teisingai mačiau, komanda buvo išvežta į Italiją, į Alpes. Kažkas ten svajojat, kaip paslidinėt, o jie ten dirba. 3 savaitės.
prakaitavom, tam, kad pastatyti gerą pagrindą ateinančiam sezonui. Jisai prasidės nuo gegužės, ne gal kažkokių? Sezonas pats nuo gegužės. Realiai sezoną mes skaičiuojam nuo rudens, o tos užsibaigiau kai rugsėjį. Aha. Spalį pailsim ir tada pats varžybinis. Varžybinis jau prasideda jo. Dabar keliaujam prie klubo trečio pratimo, ne? Jo. Trečias, ką darysime dabar? Mirties trauką. Mirties trauką. Kaip dažnai darot? Kiekvieną šangos treniruotę. Nes šiaip vis tiek mirties trauka, jinai labai stipriai išbalansuojasi trenerų sistemą. Jos negali dažnai daryti, nes turi atsistatyti visą kitą dažnai. Pas mus viskas labai dažnai išbalansuoja nervų sistemą. O taip, pas jūs vis tiek, pas jūs yra intensyvumo ilgo treniruotė daugiau. Taip, tas lygiai taip pat išvargina nervų sistemą. Pavyzdžiui, jeigu tu labai daug darai aerobinių treniruočių ir ypač virš savo slenkščio ribos, kaip dažnai leidžiate savo pereiti slenkščio ribą? Paskutiniu metu mes dabar perėjom prie kitokios sistemos treniravimo ir šiek tiek rečiau, vis 2 kartus, 3 kartus per savaitę maksimum. Tai vis tiek mažai? Maksimum. Seniau būdavo kokius 6 kartus aidavom. Jaunesni būdavo, ne? Jo, 6, netgi 7. Seniau būdavo 2 kartus dieną perėjimą. Nesvarbu, duoda tu lygį. Duoda aerobinę treniruotę ir susikimbi vieną su kitu ir kuri, žinai, kurį. Bet supratom po 3 metų kažkur, kad tikrai nepatemsim. Nu, nepatriebiškai daugiau reikia. Psichologiškai buvo dobėti. Jo, ir tada dobė atėjo ir kada tu tiesiog nebegali išsprokti viskas. O dabar tokį suradom neblogą momentą, kad pakankamai tokie efektyvų. O kartu nusikliai planuojai, tai treniruotis? Jo, turim planą ir viskas surašyta. Ciklai viskas, mes jau žinom, kas kokia treniruotė bus kitą savaitę. Kas jūsų treneris? Kęstutis Keblys, buvęs ir flotė. Atsimu toks. Jo, nu dabar visai neblogai su juo sekasi. Kylam iš dobės, buvom nuvaryti šiek tiek ir viskas gerėjo. Kad netviestume, darbuojamės. Ride out, work the wheel. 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 Ride out, so far from my hideout. Roll my way, let's slide out. Ain't gon' be no timeouts. Might just knock your lights out. Ice so right now. So sharp, poke your eye out. Yo team won't pass tryouts. Shot a worth no fly out. Shot a worth no fly out. Her got a murder on my mind out. Got the whole city. Paskutinis vertimas? Paskutinis nuo krūtinės stumimas. Stumsi mane? Jo. O daug stumi čia? Ne, nedaug palyginti. Bet dažnai daro? Bet kiekvieną kartą darom. Supratau. O bandot biškį ten užmest svorį, progresuot, pasivaržyt? Viską išbandom. Nes štanga tai toks, žinai, disciplina, kur daugiau ego mėgsta vyrų, kaip parodyti. Ne, mes pastoriai, toksai jau net... Konkurencija tarpusai. Nu, tad net nesveika jau, iš tikrųjų, konkurencija, jau net vargina, iš tikrųjų, tai... Pervargęs baisiai. Ne pervargęs, bet toksai, žinai, kai pastoriai konkuruoji, tai turi treniruotis, dirbti varžybose, parodyti, žinai, tą savo ego. O čia reikia dirbti sistemingai, tai negali iš tiesai, žinai, be galvos dirbti. Supratu, gerai, davai. Lendam po štangą ir dar paskui padarysim, sakėt, pristraukimo, ne? Yeah. My way, let's slide out. Ain't gon' be no timeouts. Might just knock your lights out. ISO right. So sharp, poke your eye out. Daug nepripasakosiu. Pratimai legenda, pristraukimai. Tai va, pabaigai padarom pristraukimus ir paskui keliausim pasišnekėti. Yo team won't pass tryouts. Charge ain't worth no fly out. Charge ain't worth no fly out. Her got a murder on my mind now. Got the whole city on my side now. Shaking everything, get it tied down. Waterfall, waterfall, slide down. Tony Hawk, pro skater, grind now. Where to get money, let me find out. Ride out, ain't ride out, work the wheel. Senai patogiai taip sėdėjom. Dar pradžioj laidos matėt, kaip mes čia bandėme vadinamą konceptą. Kaip konceptas dar kitaip vadinasi? Ergometras. Ergometras? Tai va, bandėm ergometrą ir pabandėm, tiesiog tiksliau sakant, prisiminėm. Tai va, dabar norėsiu iš tikrųjų pakalbinti būtent šios du sportininkus. Kaip minėjau, tai yra irkluotojai, olimpiniai irkluotojai, matėt mūsų treniruotę. Kiek metų beje patys jau šitam sporte? 15 metai man jau eina. O tavo? Virš 10, šiek tiek gal 11, 11. Tai atėjote būdami paaugliai į sportą šitaip? Taip. Supratau. Kiek metų trunka jau kaip po varžybinis pas jūs pats sportas?
Varžybinis, tai realiai du metus pasportavau, jau varžybas pradėjau dalyvauti. Bet Lietuvos lygiai. Išvykai kada pirmą į užsienį? Pradėjau 13, išvykau 17 metų, tai po 4 metų realiai, į jaunių pasaulio čempionatą. Ir kaip sekėsi? 18 vietą, su 4 vietė. Supratau. O pats? Tau taip? Jeigu nemeluosiu, 12, ne, 13 metais, tai čia prieš 9 metus, irgi 4 vietė. Ir buvom... Gal kartu? Ne, 19. Supratau. Bet jūs dabar plaukiate kartu kiek laiko jau? Šiaip nuo 15 metų, atrodo, ne? Jo. Tai jau čia į kažkurią olimpiadą jūs susodino, ne? Jo, mes į Rio olimpiadą važiavom keturvietę. Ir visą laiką daugmaž keturvietėje. Aš galbūt vienus metus buvau kitoj valčių klasėje, bet visa karjera sukasi apie keturvietę. Kodėl nebandėjai savęs vienvietį? Aš komandos žmogus esu. Ne, vienvietė iš tikrųjų labai skirtingai, nesvarbu, kad atrodo ir klaimas tas pats, bet iš tikrųjų labai skirtingas darbas yra, jis yra ilgesnis, ten toks daugiau kaip, kad ir minutė ilgiau tas startas trunka, nes jinai lėtesnė yra, šiek tiek kitokia specifika ir aš dar kol kas joje savęs neatrandu, man smagiau yra komandoje. Beje, bičiuliai, kad suprastumėte, apie kokį mes irklavimą šnekam, tai čia yra akademinis irklavimas. Daug kas dažnai maišote su kanojam, su baidariam. Tai va, akademinis irklavimas, jisai visiškai kitoks. Dabar pasakyk man, ką reiškia būti profesionaliu sportininku. Tu iš to gyveni, taip? Taip. Tu neturi ten darbo šalia kažkokio, nieko? Neturi. Viskas į sportą. Kaip ir minėjote, sporto metu jūs turite ten po... Dvi treniruotės kasdieną ir... Jo, kasdien po dvi treniruotės, būna tik sekmanis laisvas man. Ir į stovyklas vis dažnai važiuojate visokios? Į stovyklas, tai realiai visą pavasarį praleidžiam ūsinį. Buvo šiaip... olimpiniais metais, tai mes realiai pusę metų praleidžiam ūsinį išvykę, kol ežerai atirpsta viskas. O taip, tai visą vasarą Trakuose prabūnam, realiai per metus gal turim kokio laisvo mėnesį, du mėnesiai į namuose. Bet tu taip, turi šeimą? Turiu šeimą. Kenčia šeimą biškai? Kenčia, bet supranta. Antra pusė buvo sportininkė, tai viskas supranta. Na jo, žinai, kai būtų sudėtingiau, jeigu tu taptum sportininku po šeimos sukūrimo, o kaip jau sužinai, suėjo, tai jau žinojo, su ko prasideda. Ja. Na, pati patyrus tą sportą, tai žino, kas yra stovyklos, kad be stovyklų realiai rezultato nėra šansų pasiekti. Supratau. Bet šiaip smagu dalyvauti tokios, nu, faktas, kad smagu atstovauti savo šalį ir dar laimėti. Tai labai, labai nuostabu. Nes jūs turite ir pasaulio čempionato titulą, ja. Ir Europos, man atrodo, kelis kartus. Europą esame vieną kartą laimėję. Pasaulį du. Pasaulį irgi vieną kartą laimėję. Vieną, ne? Tu man atrodo, du pasaulį, ne? Ne, vienodį praviškai. Pasakymai, ten skiriasi gal jaunių lygį, ten jaunių jaunimo lygį. Supratau. O dabar tu pasakymai, man Dovidai, kaip atrodo profesionalaus sportininko disciplina? Disciplina, ta prasme, čia dienos... Jo, aplamai. Tiesiog dienoje, pavyzdžiui, kaip, ką reiškia gyvent būnant profesionaliu sportininku? Iš tikrųjų, kerta per galvą, nes kuomet tu iškrenti iš tos disciplinos, bent jau man asmeniškai, jeigu aš nebeturiu plano dienos, ar netgi sekmanis, va vakar buvo sekmanis, ar ne, aš jaučiu, kad aš jau nuo pusės dienos jau vaikštau nesavas, nesavam kailiai, nes yra tiesiog ant tiek kūnas įpratęs gauti krūvį tam tikrų metų ir tam tikrą krūvį, nu, ta prasme, tokį, kad... Iš tikrųjų sunku jau be tos disciplinos, tai realiai, jeigu taip po kelių mėnesių įsivažiavus jau į sezoną, tai gali gyventi jau ir be laikrodžių, nes tu viską žinai, kada tavo pusryčiai, kada tavo treniruoti, jau tavo organizmas prašo, tu tada jau jauti, kada tu nori ten, va, tarkim, pietų, jau žinai, kad tavo pietų metas, tu jau pabūsi po pietų ten lengvo miego, jau eisi ir toks užsisuka režimas, kur net... Iš tikrųjų, netgi ir patogus, sakyčiau, nes toks... Kūnas įpranta. Kūnas įpranta, tu jau žinai, kas tai laukia, nereikia nieko ten fantazuoti per daug ir toks lengvas. Ar keliatės pastoviai tuo pačiu laiku? Taip, taip. Ir kaip atrodo diena? Eisi, mano labai paprastai viskas 7.30, atsikeliu, kaip būnu, na, realiai stovyklos kartais ten skiriasi, mes labai pagal kaip teka saulė žiūrim, kaip nu, leidžiasi tarkim, saulė. Tarkim, atmesim stovyklos variantą. Ja, nu, tarkim, dabar va, mes namuose, tai 7.30 aš atsikeliu ir aš žinau, kad iš karto ten einu ten vonė, ten tie įprasti higienos reikalai, košė, visą laiką košė, kiekvieną rytą nieko nekeičiu. Kas per košė? Avižinė. Avižiniai dripsniai, išsiverdu, ten pienas, vanduo, cinamono, druskos ir bananas ir riešutų sviesto.
Ir kavos būtinai. Nuo kavos aš šiek tiek priklausomas esu. Tai tokie mano pusryčiai būna ir aš jau žinau, kad tarkim 8 valandą pasižiūriu žinias, po 8.10 pradedu krapštytis, jau dėtis daiktus į tašį ir be 29 aš jau sėdu į automobilį ir važiuoju čionais. 9 viskas prasideda ir kažkur apie 12 baigiu tą treniruotę. Tai, nes... tai kokia pirma būna treniruotė dienoje? Dažniausiai tai būna ergometras, konceptas. Ir klaimo treniruotė, jeigu žiema, jeigu jo. Vasara, tai ir klaimas. Į vandenį? Jo, į vandenį. Kas be ko prieš visą laiką būna pramankšta, po to irgi mankšta padarai, prasitempimo pratimai. Na ir paskui judi link namų ir jau ten kažkokius tai pietus pasidarai, bet iki pirmos valandos jūs tengia šitos dalykus visus apsidirbti, kad jau iki 2 likti toks pavirškinimui. Ir jau 2 valandą toks lengvas pietų mėgelis iki ten kokių na, pusvalandį, 3, čia labai didelė privilegija. Aš, labai... Jo, aš šitą sakau kaip nu, tokia, nes, pasididžiavimą. Didžioji dalis, nu, nepaslaptis daug. Šitą mano kanalą daug seka počiokų, geležės metalų, sporto mėgėjų ir tikrai daug kas pavydėtų pietų mėgelio. Ja, tai aš sakau su tokiu dideliu pasididžiavimu. Tai. Ir, na ir dažniausiai antrą treniruotę, kokią, jau, kad ne, neapsimiegojus, vėl atsikeli, ten kažkoks lengvas užkandis, bananas, ten kažkas tokio lengvo labai kavos vėl podelis ir ant kokių 5 atvažiuoja čionais vėl. Antra treniruotė, tai būna vėl ir klaimas, tik šiek tiek mažesnė pimtis ir būna štanga. Jėgos jau. Jėgos treniruotė, taip. Na ir tokia ta diena. Ir paskui grįžti namo ir stengiasi eiti miegoti iki 11, nes labai jaučiasi, jeigu labai užsivėlini, ta prasme, jau tu nesi produktyvus kitą dieną. Dėl to stengiasi nesivėlinti. Ar lieka laiko pomėgiams? Kažkaip stengiasi išgaudyti, bet labai mažai iš tikrųjų. Kas yra tavo pomėgiai, hobiai? Pomėgiai, motociklai, gamta, kelionės, labai mėgstu į mišką išvažiuoti, ten lauželį sukūrenti. Mišką padėkti. Ne, laužavė tiesiog saugiai. Va, kaip tik vakar buvo gražus oras, irgi su šeima išvažiavau, tai man toks pakapot grįn oro su šunim labai. Turiu du šunis, vienas su vienu sportuoju, bėgam krosus, tai užsiemimai. Nedaug tų pomėgių, bet ir nedaug laiko jiems yra. Supratau. Kaip pas tave? Realiai identiška situacija ir mano. Mažai ko skiriasi, tik plus turiu vaiką, tai jau... Ai, tu vietu šunis turi vaiką? Aš turiu šunis, du šunis. Du šunis ir vaiką? Ja. Kaip pas tave? Pas mane rimta šeimyna. Full house. Full house. Aš dar nesiskaitau, turiu, nes dar neropoja. Ai, esi dar mažas. Dar mažas, tai mano dar nesiskaito. Na, palaukšit, laiko klausimas. Pas mane jau bardakas namie, tai ir sutvarkyt žaislas viską. Man toks, šiaip nežinau, galit... Čia jau galit pasirinkti, kiek norite giliai atsakyti, ar šiais laikais profesionalų sportininkai, olimpinio sporto, gali iš to gyventi? Manau, kad gali. Pasiekus ir laimėjus medalį, įmanoma gyventi. Jūs gaunat kaip darbo užmokestį? Jo, stipendijas. Aišku, stipendija, maistpinigiai susideda tokia suma, kur pragyvent galima. Bet galima patogiai gyventi ir šeimą išlaikyti, ar... Nu, taip nesitaškius pinigus galima gyventi. Grubiai, galima, jeigu, nesakau, vėl galite atsakyti, neatsakyti, neatsakysit, iškirpsim. Maždaug mėnesį, kiek profesionalus patoks sportininkas jūsų lygio, grubiai, maždaug, kiek gali turėti pajamų? Nes dažnai daug kas, dėl ko noriu apie tai pakalbėti, nes dažnai sako... Tuoj palaukit dabar. Nes dažnai daug kas sako, profesionalus sportininkų būti nesąmonė, iš to gyventi neįmanoma, daug kas metai ypač jauni, kiek gal nepasiekia rezultatų. Dabar įdomu išgirsti iš tikrųjų. Tiesi šviesi, sakant, tai aukščiausiam lygi galima pasiekti tą finansinę sumą nuo 1,5 to 2,5 tūkstančių eurų. Per mėnesį. Per mėnesį. Sudėdant visus maistpinigius, tuos kelion pinigus visokius. Pas mus minusas, kad nėra tų komercinių varžybų, tai mes praturtėti labai negalim. Pas mus realiai lubas pasiekėm ir tą sumą gaunam. Jūs esat principiai išlaikomi iš valstybės. Jo, biudžetą. Mokesčių mokėtojų pinigai keliauja pas šitas sportininkus. Pas tai tokia pati situacija, nuomonė ar kažką dar nori papildyti? Jo, tai viskas, ką mes gaunam, tai yra iš valstybės. Aha. Ir, vat, kaip sakė Aurimas, iki 2,5 tūkstančių, kad ten gali maksimas pasiekti, jeigu neturi kažkokių tai, na, partnerių, rėmėjų. Nu, bet šitam sporte, okay, prieš olimpiadą sutinku atsiranda rėmėjai, kurie nori aprengti vaikutėm ir ten visą kitą, tada kažką galima biški, bet kol nevyksta kažkokios rimtos varžybos. Taip, ir tu... šiaip yra pas mus problema labai su tarptautinė federacija ir klaimoje yra labai tokie konservatyvūs ir
neleidžia, čia buvo atvejis, kuomet Norvegą nubaudė, atėmė medalį, nors jisai sąžiningai laimėjo varžybose, bet vien dėl to, kad jisai atėjo su skardinė Red Bull'o ant apdovanojimų lieptelį, nes nu, jo remėjas yra Red Bull'is. Ir, jo, tai dar 2000 baudą turėjo sumokėti ir atėmė iš jo apdovanojimą, nors jisai sąžiningai laimėjo tas varžybas. Tai iš tikrųjų yra labai sudėtinga, jie neleidžia nei ant valčių klijuotis, nei ant apdovanojimų jokių lipdukų, tai na, iš tikrųjų sudėtinga situacija. Supratau. Dar klausimas. Kiek kur tu per dieną valgai? 3-4 kartus. O maždaug įsivaizduoji, ką makro surinki, nu, vis tiek profesionalus sportininkas kažkiek turi prisižiūrėti pastovį savo maistą. Realiai, mes ir kvotai tai neprisižiūrim tokią sporto šaką, kur realiai valgia, ką nori, svarbu būtų pilnavertis maistas. Bet nu, atkreipi dėmesį, kad neskaičiuom baltyminio maisto. Neskaičiuom nei angliavandenio, nei baltymų, nieko realiai. Bet stengiatės, kad kažko daugiau būtų ar tiesiog vienodai? Aš tai stengiuosi kuo daugiau šviežią maistą, nei iš parduotuvių kokį valgyti ten ar kebabus, bet perku iš ūkininkės vištieną, kiaušinius, tokį stengiuosi ūkišką maistą valgyti. Natūralų. Natūr produkt, kaip sakoma. Kaip pas patį? Ryžiai, makaronai, kuo daugiau. Lavašas, ne, kebabas, pica. Ne, iš tikrųjų, angliavandeniai. Viską valgom, kaip Aurimas sako, bet aišku, pasižiūri, kad būtų visą laiką tų salotų, žalumynų ir labai iš tikrųjų to angliavandenių. Labai gerai. Mes daugiau valgyti. Nu, galit sau leisti pizzą suvalgyti. Tai aišku, suleidžiam. Mes labai greit sudeginam ją. Jūs, ką norėjau sakyti, jūs sportuojate 14 kartų į savaitę. Treniruotis, žiūrovai, aišku, to viso nematyt, bet čia mes jau vien čia porą valandų sportavom. Tai jūs pastojate judesį, jūs ten tokias dvi treniruotės per dieną. Žinok, aš vis tiek sugebu, būdavo metų, kai aš sugebėdavau tas, darydamas tas 14 treniruočių per savaitę priaugti svorę. Ir va, tiesiog, nu, bet gal raumeninės masės gaudavo? Apetitas, nelabai. O mačiau pats, turiu įsidėjęs matuoklį, gal bandyt kada matuoti per dieną, kiek kaloražų sudegina? Apie, jeigu slidinėjom, tai virš 5000 sudeginam kalorijų. O čia vat salės? Jeigu taip va salė, ergometras, ne šiek tiek mažiau, tai apimtis mažesnė yra, tai nu, apie 4800 kažkur tai sudeginam per dieną. Supratau. Kalorijų. Ok, dabar klausimas man dar labai, gerai, prieš šitą klausimą parodysiu dalyviams, kaip visada atkeliauju su dovanom iš papildų pasaulio Kaune. Ir teko pasukti galvą, galvoju, ok, sportas man pažįstamas, galvoju, ką padovanoti šiam sportininkams, kad būtų naudinga. Ir paėmiau tokį produktą, tai yra kriocelis, čia yra BCAA rūgštys kartu su elektrolitais, taip pat yra taurino, taip pat yra gliutamino, citrulino malato, kaip minėjau, šios amino rūgštys būtent širdies darbui gerai. Tai labai tinka intensyviom ir ilgom treniruotėm. Tai mano bičiulis triatlonininkas Tautvydas Grabauskas jau kurį laiką draugauja su šitu, jis naudoja pastoriui varžybas, vežėsi į ultra triatlonus. Tai iš tikrųjų labai puikiai dera būtent ilgom treniruotėm. Tiesiog maišykite su vandeniu ir gerkite į dieną, kiek nori, 2, 3, 4 kartus. Skoniai tikrai geri, nėra per daug sintetiniai. Tai obuliukas, atau lepisinas, apelsinas. Dėkui. Tai va, ir dabar iš karto eisiu prie klausimų. Kokius papildus vartoja olimpiniai sportininkai? Čia iš tikrųjų... Visa rutina tavo dienos papildų, mano, kiek ten kas sudaro ko? Mano iš tikrųjų, kad taip labai tiksliai gramais nepasakysiu. Ne maždaug. Bet pagrindinis tai BCA ir angliavandeniai. Angliavandenius yra... mes kaip diskutavom Vitargo, ne? Ja, Vitargo elektrolitas. Ir, o šiaip paskutiniu metu labai perėjau ant tokių daugiau vitaminų stengiuos, atsirinkau natūralius vitaminus, visokius ten grybai, ten šaknys, tai tarkim kaip ten spirulina, maka, kordisepsas, gaba. Tokius visokius, kad... Bet tu pirkėsi iš atskirų komponentų jos dėliojasi pats jau ar kažkokį kompleksą? Ne, jo, iš atskirų komponentų viskas susipirkė ir pavyzdžiui, labai mes daug naudoju asmeniškai mineralų. Yra kalkės, kurias irgi maišau bendrai. Tai jums būtų mineralų? Jo, nes labai daug iš kurių prakaito paliekam po savęs ir atstatyti viską ir nu, tokie va standartiniai vitaminai. Tokie, nu, sakau. O kaip, okay, bet saminėjai per sportą, per treniruotės geria, taip? O proteiną papildomai vartojat?
Aš kažkaip dabar paskutiniu metu proteino ne. Ir toks atrodo, lyg ir užtenka man, kad be to proteino būnant. Nes, nu, minėjai košį, žinai, pagalvojau, protikas visai tiktų jums į košės. Bet seniau esi bandęs, nu, ar tau tiesiog man žinai įdomu. Tau... Šiaip aš prieš, kad kažkoks tai blogas, ten kažkoks tai efektas man būtų, ar jaušiaus ten kažkaip, jo nekiek, nu, ta prasme, neturiu jokių priekaištų. Nu, tai yra baltymas. Jo, tiesiog, blema, tas dienas, jeigu tu labai daug, tu sakau, tu visokių, va, tu kapsulių geriai, tai man toks atrodo, nepasigendu aš jo. Bet, pavyzdžiui, atrodo, tu visai patogu, žinai, va, tarkim, darot kelias treniruotės, po treniruočių, žinai, tiem vadinamams anabolinių langų uždaryti, protikopo, susigėrė ten, kol grįžti namo, pavalgyti, žinai, nes vis tiek. Jums nereikia tų amino rūkščių surinkti iš to baltymų, faktas, kokiam sportui reikia daug, žinai. Aš pripažinsiu, kad iš tikrųjų pas mumis mityba tai yra tas virklaime, nu, toksai, pasakysiu, mes neišdirbę dar iš tikrųjų esam. Jums mitybos plano nėra, kur šis dėliotų? Ne, mes kažkaip taip jo, pagal save, jo. Nes kaip minėjai, ten treniruočių planas yra sudėliotas visą kitą, bet... Ja, jeigu aš to papasakočiau, kaip mes laimėjom pasaulio čempionatą, ruošėmės, kaip, kokia mityba buvo, tai čia niekaip nesuvėsi to rezultato su mityba. Bet aš pripažįstu, kad tai yra labai svarbus dalykas. Supratau. Kaip pas tave su papildais? Papildai būna inozinas prieš treniruotę. Jo. Ir tada... Kiek gramų? Gramų? Buvo tabletės geriau. Bet stiprumo nežinai? Nežinau. Po 4-6 tabletės. Tikriausiai bus 500. Nes taip dažiausiai. Jo, tos standartinės. Tai bus kokių 2-3 gramų. Ir darau realiai kokteilius. Avitargo, amino rūkštis, magnį, viskas susipilu į gertuvės maišau su manimi. Ir tokį, po kiekvieną tokią gertuvę tikriausiai kiekvienos treniruotės metu? Jo, kiekvieną. Tai man čia labai tiks pridėti. Komplektukas. Toks. Jo, iš karto elektrolitai. O apie baltymus, tai realiai ūsinį, kai būnam, tai po reklamo treniruotės, nes būna reklamo treniruotė 2 valandas. Aha. Ir pas mus būna dažniausiai kokia būdo, seniau, pertrauka valandą. Taip. Ir darydam štangą iš karto. Tai visą po reklamo baltymų išgerdavau, baltymų kokteilį. O dabar kodėl nedarai? Dabar pas mus perkelia tą štangą visada į vakarinę treniruotę, tai toks gaunas atsigavimas didesnis. Tiesiog tu po reklamo jau tu spėjai grįžti dažniausiai viešbutį arba namo ir tas langas nebūna toks jau didelis. Supratau. Gerai, kadangi jau į pabaigą su mūsų laida, tai dar užduosiu po kontrolinį klausimą. Jeigu būtum gyvūnas, totemas, koks būtų tavo totemas? Kas šauna pirmiausiai gal? Kengūra. Okei, okay, šito dar nebuvo. Pas tave? Žirgas. Turėjai laiko pagalvoti, žinai, nes dažniausiai jis neturi. Ne, aš tatuiruotę turiu pasidarę žirgo. Tau kažką reiškia? Galingas kaip žirgas. Šitas jau aukščiausios prabos. Ir dabar reikia įklijuoti ant tas kojytės. Kaip... Galingas žirgas. Žirgo, matyk, plonas kojas pagal plona. Bet greitai bus. Greitas. Supratau. Tai gal dar kažką nori žiūrovam perduot? Sportuokit, būkit sveiki, valgykit brokolius. Ne, jokau, iš tikrųjų, sportuokit tiek, kad būtų malonu. Nes man toksai, kai pasako žmonės, kad man nepatinka sportuoti, ten sunku. Ne, iš tikrųjų, žmogus yra sukurtas judėti ir bet koks minimalus judesys. Na, iš tikrųjų, reikia tik atrasti tą malonumą. Ta prasme, nepersistengti su pirma treniruotė, neateiti, nerauti, nelaužyti savo kūną, o... Tiesiog atrasti, ar tai būtų greitas ėjimas, ar tai dviratis, ar tai ristelė bėgimas, ar, nu, ar toks greitesnis, sakau, šuns vedžiojimas. Tiesiog atraskite aktyvų gyvenimą, nes tai labai gerai padeda psichologijai ir bendram fiziniai savijautai. Ką tu nori perduot mūsų žiūrovams? Linkiu atėjus treniruotę, nedaryti nuotraukų Instagramui, Facebookui, o padaryti rimtą treniruotę. Telefonus reiktų padėti iš viso. Būtinai. Supratau. Na, o aš sakau didelį ačiū visiems, kad žiūrėjote, didelį ačiū jums, kolegos, kad priėmėte į svečius ir leidot pasportuoti. Jeigu mane seka jaunosios kartos, tikrai siūlyčiau pagalvoti apie šią sporto discipliną ir klaimą. Jinai formuoja tikrai stiprų vyrą. Nepaslaptis čia tikrai galite atvykti, susirasti vieną tą trenerį, paprašyti, kad nori pabandyti sportuoti. Galit parašyti ir mum. Galit parašyti, nukreips pas trenerius, parekomenduos. Tai va, sumetu Dovido Instagramo čia, Vanordo, čia, Aurimo čia. Tai va, galite į ką norite tiesiai rašykite ir pabendrausite bet kokiais rūpimais klausimais. O aš sakau dar kartelį, didelį ačiū sporto klubui. Koks pavadinimas sporto klubo? Čia dabar nauja, viskas, Bangpūtys.
Ačiū Bangpūty sporto klubui Kaune, tikrai nuostabi nauja reklamo bazė. Ir žiūrovai, susitiksime sekančiose laidose.